Sveiki vaikai, pamokos tema Kristina Bjork Linėja tapytojo sode. Sodas mergaitės akimis. Įspūdžio aprašymas. Tik pamanykit, aš aplankiau tapytojo sodą ir Paryžių. Bliumkvistas keliavo kartu. Jis sodininkas, apie augalus, man regis, žino beveik viską. Bliumkvistas turi knygą, kurią aš nuolatos vartau. Jie apie Klodą Monė, dailininką, gyvenusi Prancūzijoje. Klodas Monė taip pat nepaprastai mėgo gėles ir nutapė daugybę paveikslų su gėlėmis. Klodas Monė pasodino sodą ir didžiąją dalį savo gyvenimo tapė jį. Sode augančias gėles ir kitus augalus. Klodas Monė sode iškasė tvenkinį ir jame prisodino vandens lelijų. Įrengė tiltelį, kuris jungė abi tvenkinio pusės. Monė mokėsi išlaikyti įspūdį. Kiekvieną dieną jis žiūrėdavo į savo tiltelį ir pastebėjo, kad tiltelis kitoks rytais nei vakarais. Saulėtomis ir apsiniaukusiomis dienomis. Nuo saulės šviesos priklauso, kaip atrodys daiktai. Monė daug kartų tapė tiltelį. Kas kart išeidavo vis kitaip. Kiti Monė paveikslai. Monė dažnai tapė jūrą, mėgo būti prie jos. Šiandien jūs, vaikai, perskaitykite Kristinos Bjork knygos Linėja tapytojo sode ištrauką. Papasakokite, kaip atrodė sodas, kas jame augo. Aš jums šiek tiek padėsiu. Tapytojo sode, mėlynojoje alėjoje, žydėjo linai, katilėliai, raguoliai, rusmenės. Rausvojoje alėjoje žydėjo geltės, bijūnai, pilerožės, rožės. Plačiausioje alėjoje augo geltonai raudonos nasturtos. Tvenkinys su vandens lelijomis ir japoniškas tiltas traukė lankytojų akį. Įsižiūrėkite į Klodo Monė paveikslą Aguonų laukas. Kristina Bjork rašo, Kamilė ir šešiametė Žanas vaikštinėja aguonų lauke. Nė viena raudona dėmė nepanaši į aguoną, bet visos kartu jos daro aguonų lauko įspūdį. O štai ką rašo Antonis Meisonas. Laukas aguonų, nutapytų ryškia spalva, suteikia šiam paveikslui ypatingą žavesį. Jei detalės būtų labiau išbaigtos, nebūtų tokio judesio ir karščio įspūdžio. O ką jūs matote paveiksle? Ką įsivaizduojate? Ką jaučiate?